Šiandien sužinojot, kad jūsų motinos žudiką netikėtai išleido teismas į laisvę. Kaip jaučiatės? Net žodžiais negaliu pasakyti, man kaip teisėja iš teismo paskambinus, kai paskambinu į teismą, kai man šitą pasakė, tai iki šiol negaliu atsigauti. Tiesiog kaip nežinau, man pasakė, kad yra atmestas. Aš iš pradžių galvojau, kad jos skundą atmetė, o man sako, kad atmestas Vilniaus miesto apylinkės teismo nutarimas, patenkino jos skundą ir paliko galioti lygtinio paleidimo komisijos nutarimą, taikyti lygtinį paleidimą. Visiškai net negaliu paaiškinti, kaip šokė, visiškam šokė esu. Bet... Kiek kalbame apie Vytautą Mockų, kuris buvo nuteistas dėl jūsų motinos nužudimo, 10 metų laisvės atėmimo bausmė, taip? Taip. Kiek laiko jisai išbuvo iš proto? Kiek, nepilnus 6 metus? Nuo 14 kovo iki 20 vasario dabar. Tai kiek čia? Bet tas už grotų sąlyginai jis nebūtų? Už grotų, realios tos bausmės jisai atliko 3 metus. Tai yra Pravieniškių pataisos namuose, kol iki 17 spalio buvo perkeltas į pusiaukelės namus, kuris jisai laisvai gali naudotis internetu, vaikščioti po gatvės, dirbti ir bet ką daryti realiai kaip laisvas žmogus, tik tiek, kad turi grįžti nakvoti į pusiaukelės namus. Daugiau jam jokių apribojimų nėra. Na, yra tas grafikas, bet, nu, kaip mes, kaip paskui, žinot, tas tyrimas kalėjimo departamento parodė, nelabai jis ten laikosi to grafiko, nuobaudą turi. Tai jis, jūsų nuomonė, kalėjo ar nekalėjo? Ar atliko tą bausmę 10 metų? Neatliko tos bausmės, dėl to, kad ta 10 metų bausmė jau ir taip yra lengvesnė, negu numatyta vidurkį. Ir gerokai lengvesnė. Kai vidurkis yra nuo 7 iki 15, tai 12, čia jau yra 10. Iš tų 10, kiek 3,5, 3 atliko pusiaukelės namuose, net ne pusiaukelės namuose. Ten kažkiek dar vežinėjo po teismus, į apeliacinę instanciją viskas ėjo. O paskui jau tada, būdamas tuose Pravieniškių pataisos namuose, jau tada jisai susirašinėdamas su draugais sakė, kad greitai pereis ten, kur nesaugo. Kaip pasakė, taip ir įvyko viskas. Perkelė 17 spalio. Į pusiaukelės namus, kur jisai... Gal įneškime aiškumo, jūsų papasakot, kaip jūsų motina buvo nužudyta, kaip sužinojot ir apie tą teismo procesą. Tai viskas buvo 14 kovo. Mano mama ruošėsi, tada buvo moterų diena. Važiuot į kaimą, aplankyti mamos, pirko dovanas ir panašiai, ir sakė, važiuos tam savaitgalį į kaimą pas mamą. Nu ir tėtis grįžo iš bažnyčios vakare, nerado mamos 7 tą dieną, iki vakaro sulaukė, mašina pastatyta aikšteliai. Skambina broliui, skambina man, mes iš karto, mama nebuvo tokia, kad kažkur išeitų, jinai buvo sena. Na, jau nematė, buvo susilaužęs netgi pirštą su šitą, su žoliapjuvę, bebalydama, sutraškita ranka buvo. Tai mes tikrai žinojom, kad jinai niekur neina vakarais, visą laiką namie žiūri televizorių ir eina miegoti ir anksti viskas. Pirmus skrydžių namie, 8 jau buvom Lietuvoj, oro uoste su broliu pradėjom ieškoti, kiek mes tą rajoną, visur dėliojom plakatus, ieškojom žmonių, kalbėjome su visais, į policijos pareigūnai buvo kviesti. Niekas nieko neranda, miškus, mes šalia gyvenam Pilaitėj prie miško per gatvę, galvojom, nu, negi kažkur gal ėjo jinai. Pradėjom miškus šokuoti, pradėjom viską daryti, netgi su šituo, su tuo Vytautu Mockum, jam skambinėjom, nes jinai su juo turėjo tų reikalų. Jisai atvažiuoja, sako, nieko nemačiau, nieko nežinau, nieko nedariau. Policija jį dar apklausė ir panašiai, paskui dar pusbrolis prisidėjo prie paieškų, o paskui 10 dieną aš su tėvu šnekėjau, jisai man sako, nu tai tu nuvažiuok į tą mokyklą ir paieškok. Ir aš jau nebeturėjau daugiau kur dėtis, nes brolis su šituo, su pusbroliu ten reportažą rengė, atrodo TV3 netgi, nu, ir Delfis irgi dėjo skelbimą ieškomų žmonių, visur, per Facebooką, per draugus, per net vaikystės draugus, su kuriais nepalaiko, jau paskutinės dėgas dėjom, kad tik surasta mamą, kuo greičiau. Nu ir nuvykau aš į tą gimnaziją, pradėjau, sakau, su tuo, nu jau kalbėti su šitom virėjom,
parodžiau nuotrauką, sakau, ar matėt mano mamą? Sako, matėm. Sakau, kada? Prieš porą dienų. Skambinu policijai, jie viskas tvarkoja, mes čia kažką tyriam. Pradėjau greitai peržiūrėti tas kamerų įvaizdus, nes būdintis leido ir direktorė, pas direktorė nuėjau su leidimu, pradėjom žiūrėti, matau, jie eina kartu, po kažkiek laiko jis išeina vienas, pradeda valyti durelės, išvažinėja pirmin atgal ir taip toliau. Mamos neišeina. Nu ir tada, sakau, rūsys, nusileidžiam į tą rūsį, spina uždėta. Visos tos vyrėjos sako, kad čia pirmą kartą, nes niekada nėra kinamos tos patalpos. Pradėjo ten laužtas durys, aš toliau ieškau tai kamerų, žiūriu, galbūt išėjo kur nors, gal čia veltui mes laukiam, kad kuo daugiau pamatyti tos medžiagos. Skambinu policijai, jau kai pamačiau, kad kamerose mama yra, skambinu policijai, sakau, jūs nepaleiskit to Mockaus, jeigu ieškokit jo, kur jisai yra, jeigu čia važiuosit sulaikymą daryti, tai nu, pamatys, kad mašinos policijos jisai ir pabėgs. Sako, gerai, viskas ir fiksuojam. Nu ir tada atvyko jau šitie kriminalistai. Manęs į tą gimnaziją daugiau neįbeileido, išteina, sako, nu viskas, nužudyti. Ir nuo to laiko viskas, nebegyvenu jau, grinai, bet 5 metai, 6 metai su šita supuvusia ta tokia mūsų sistema kovot, nu, be perstojo, rašyti skundus ir panai, nu. Nužudyti jinai buvo itin žiauriai. Nemažiau kaip 8 smūgiai, 4 kartus. Peiliu durta į krūtinę, o po to jinai buvo įviniota į kilimą ir 3 mažiausias dienas pragulėjo Rusija. O Mockus prisipažino? Ne, taigi kiek mes skambinom, mums susitikė, jie iki žiūrėjo, sako, nieko nedarė. 2 kartus skambinom, 1 kartą jis iš viso ragelį vidury pokalbė, aš jam maldavau, jau buvau visiškai, sakau, atiduok mamą, jisai numetė ragelį ir viskas. Policijoje jį apklausė 5. komisariate. Kiek kartų jis apklaustas tų pareigūnų buvo, mano tėtos klausė, pažįstamos kiek klausė, o tai tu tikrai nieko nepadarėjai. Turiugi visus šituos įrašus, viskas buvo teismai pateikta, ne. O kai jau nuvykau, kai jau radau mamą, kai reikia išlaužtas duris, viskas, jisai sako, prisipažino. Ir teismas tai įvertino kaip lengvinančią aplinkybę. Bet teismai aiškino, kad gynėsi. Bet tai kaip tu gynėsi, jeigu čia pasakė, realiai kas yra parašyta medikų išvadose, kad tiek smūgių suduota. Aš mačiau mano mamos, kas liko iš jos. Negalima pasakyti, kad lavonas yra. Veidas ant tiek buvo sumaltas, kad sakau, jos mama dar gyva net pažino. Laidotuose atėjo, net pažino jos. Seseris yra, net pažino. Draugai, niekas nepažino. Yra nuotrauka padėta, nu, nežinau, ten gal savaitę senumo. Nes reikėjo jai darytis, atrodo, dokumentus. Ir yra, kas yra karste. Kokia gynyba, jeigu jisai plaktuku ir kirstuku keisdamas įrankius daužė veidą ir dar dūrė 4 kartus peiliu. Čia nėra savigina, aš įsivaizduoju, tu, jeigu giniesi, tai tu ar nustumi, ar dar kažką ir bėgi. Kokia čia savigina? Jo labiau mano mamos ranka, sakau, buvo sutraiškita. Jinai prieblandoj nematė. Ten rūsi nėra kuo tamsu. Ten atrodo, kaip buvo bylos medžiagoje pastatyta, kad nebuvo apšvietimo viduj. Gynėsi, tai tu gynėsi, tu paskambini policijai, kreipiesi, kad tave užpuolė dar ką nors. O čia suviniota į polietileno šitą apdengtą kilimais, tai kam tai padaryta yra? Dar prisimenu, kai šitą mano teta skambinėjo, jam klausinėjo, nes bandri pažįstamai, kur palma. Jisai nieko nežino, paskui jinai pasakė, kad mes atvažiuojam iš Londono, nu, grįžtam namo, ieškot mamos, tai jisai dar pats pasisiūlė mus, nu, pasiimt nuo iš oro uosto. Tai aš neįsivaizduoju, kaip čia būtų viskas pasibaigę. O po to vyko teismai, ar jisai atsiprašė kažkada jūsų? Ne. Ar iki teismo, tarkim? Iki teismo neatsiprašė, paskui teismo metu irgi nebuvo to jokio gailėšio ir visas šitas toliau tęsėsi iki pat šių dienų. Nes kai vyko tie lygtinių paleidimų komisijos, nu, jokio gailėšio nėra. Jis toliau aiškina, kad gynėsi, kad jį puoliam. Ir nors teismai visiškai yra paneigę visą šitą. Visiškai paneigę. Kada jis po 3,5 metų tos atlaisvės atlikimo bausmės buvo perkirtas iš įkalinimo įstaigos į pusiaukelės namus. Tad, kaip ir minėjo, ten, kad gali vaikščioti laisvai. Bet lygtinio paleidimo komisija, kada jau pirmą kartą pradėjo svarstyti, ar apskritai reikėtų
laisvai palikti tarp mūsų visuomenės. Kaip galima tokį žmogų iš viso į pusiaukelės namus paleisti? Pusiaukelės namai, kas yra? Tiesiog tu įsidarbini, tu realiai turėtum pagal grafiką eiti iš įkalinimo įstaigos į darbą ar ten į parduotuvę ir viskas, nakvot pusiaukelės namuose. Bet nes man atrodo, kad jisai tikrai nesilaikė ten tų nurodymų ir nu, iš viso, kam ta bausmė yra? Vienas dalykas, tu turi paveikti nuteistai, kad jisai reabilituoti į visuomenę. Bet kitas dalykas yra nubausti. Už tokį nužudimą vidury dienos, gimnazijoje, vykstant pamokoms, taip žiauriai, 3,5 metų ir į pusiaukelės namus perkelė. Kokioj sistemoje mes gyvenam? Kas iš viso tokius dalykus leidžia? Aš neįsivaizduoju, kokia sąžinė yra tų pareigūnų, kurie nusprendė tokius dalykus priimti. Ar jie žmonės? Kuo jie vadovaujasi? O jeigu jų mama būtų? O jeigu kas nors kitas? Esu įsitikinęs, kad ten būtų kažkokios svarbesnio žmogaus, mes taip paprasti esam. Dirbam ir dirbam tos pinigus ir viskas, ir niekur neinam, nei kažkokios žvaigždės, nei nieko. Būtų svarbesnis, aš netikiu, kad jį būtų dabar iš pataisos namų paleidę. Ką kalbėti apie pusiaukelės namus, ką jau dabar kalbėti, kad iš viso paleidžia laisvę. Sakau, mes iki paskutinio kovojame, net iki šito, iki teisingumo ministro buvom nuėję per tuos susitikimus, ten brolis šnekėjo, sakau, darbe prisidirbo per tai, kad pasiėmė tas atostogas, nepasakęs, nes reikėjo atvykti kažkam kalbėti. Ir vis tiek, visi apšalė, kad po 3,5 metų pusiaukelės namuose, mes patikrinsim, darysim kažką, o nieko, dar blogiau baigėsi viskas. Kokią jis bausmę atliko? Nieko jis neatliko. Minimali bausmė yra 7 metai. 3,5 metų. Viskas. Toliau pusiaukelės namuose. Ir tai buvo sudarytos, sakau, idealios sąlygos jam. Jo labiau, kad jis taigi turėjo šitą pažeidimą Pravieniškėse, kad naudojosi telefonu, susirašinėjęs su draugais. Jau tada visiems rašė, kad greitai perėjo ten, kur nesaugo. Parašėme kalėjimų departamentą skundą, rado telefoną. Dar žinutės buvo pridėjęs, ką rašinėjais ten. Nu ir ką? Lygtinio paleidimo komisija iš karto visą laiką sutikdavo, kad jis būtų paleistas, ar ne? Buvo narių, kurių nuomonė sakė, kad yra netlikta labai didelė bausmė. Dalis. O kiti du lygtiniai, pirmi du sakė, kad reikia paleisti. Trečias lygtinio paleidimo nepaleisti. Ir jis teismai prieš tai išaiškino, turbūt, kad nederėtų. Ne visai dėl... Taip, bet ir taip yra, kaip ten parašyta tose notarimuose, kad jisai turi vykdyti toliau rekomendacijas ir taisytis. Tai mes turim pirmą komisijos notarimą, kad nu, paleisti reikia. Teismas netlikta bausmės dalis ir nėra tų teisinių šitų reikalavimo atitikimo, atmetė. Antrą kartą atmetė. Trečią kartą mes kreipėmės į kalėjimų departamentą, kad jisai nesąžiningai atlikinėja bausmę. Ir bet čia, kas kalėjimų departamentą reikėtų pagirti, kiek juos kreipėmės, jeigu jie atlieka kažkokius veiksmus, nustato, kad yra pažeidimai. Vilniaus pataisos namai, kiek juos yra parašyta skundų per tuos metus? Kiek čia laiko ir pastangų įdėta, kiek kalbėjau su pačiais direktoriais ir buvo iš Žička dabar kitas yra, aš net nežinau, neprisimenu vardo pavardės. Kiek rašyta tų skundų? Kuo tyrimas pasibaigė? Apklausė nuteistai, viskas. Ir to pasibaigė. O prieš tą trečią, kai buvo lygtinio paleidimo komisijos sprendimas, nu, tai kai atmetė, pirmą ir vienintelį kartą, kai atmetė, tai buvo nustatyta, kad jisai turi pažeidimą, kad yra netitinka grafiko, kad lankosi tose vietose, kur neturėtų būti jo. Bet naujas direktorius, Viktoras Dividenko, man atrodo, sakė, kad nu, yra įduotas jam žodinis įspėjimas. O dabar, kai buvo lygtinio paleidimo komisijos vėl svarstymas, tai kaip ir paaiškėjo, kad čia net nėra net nusižengimas. Nors mes rašėm laišką, aiškinom, kaip viskas vyksta, kiek ten pažeidimų turi. Sakau, jeigu jisai pusiaukelės namuose turėtų dirbti kažkur, vieną darbdavį turėtų. Mano teta gyvena
daugiabutį, kurį įsikūrus įmonė, idėja in. Jis ten būdavo, valydavo tos ofisus. Vieną dieną įeina, randa jį ofisą, atidaro duris, jis ten sėdė ant stalo. Tai ką jis ten veikia? Jeigu jisai paskui kreipiamės dėl šito, kad kalba grasinančiai, labai sukėlė šoką tetai, mes vėl kreipiamės į pataisos namus, į kalėjimo departamentą, apribojimas ten daugiau nesilankyti. Po poros mėnesių jisai pristatinėja antstoliui, kuris tarp kitko vyksta tuos civilinių ieškinių išieškojimus, kaip idėja in kurjeris, pristatinėjo jų įmonės dokumentus. Vėl tos pačios įmonės. Vėl kreipiamės, vėl nėra jokių apribojimų, jokių nuobaudų, nieko iš Vilniaus pataisos namų. Niekas net neapklausė. Mano tėtos niekas neapklausė. Brolis tuo metu buvo Lietuvoje vasarą. Irgi buvo nuvykęs iki tenais, nes ta teta iš karto skambina mano broliui gelbėk. Niekas jo neapklausė, niekas neapklausė ten dirbančių moterių, kurios sakė, kad jis ten nuolatos lankosi. Po šiai dienai nėra atlikta jokių tyrimo veiksmų. Ką padarė? Apklausė nuteistai. Tai ką jis pasakys? Jo, aš ten dirbu, atsiprašau. Aišku, kad nieko jis nepasakys. Ten buvau su įmonės kažkokiu tai užsakymu ir panašiai. Ir viskas to pasibaigė. Dar grįžkime prie elektrinio paleidimo komisijos. Pirmieji kartai, kai jį nusprendė paleisti, jūsų net neišklausė nuomonės. Pati pirmą kartą turėjo duoti tam tikrą terminą pateikti atsiliepimus. Ir mes skambinom ir kreipiamės į Vilniaus pataisos namus, taip, jūs galite teikti atsiliepimus iki tam, yra tas terminas, kad būtų elektrinio paleidimo komisijai pateikta. Ir mes surašėm, pateikėm dokumentinę medžiagą, viską, ką galėjom, kiek surinkom, savo skausmą surašėm, viską. Pateikėm, iš jų atsakymas, elektrinio paleidimo komisijos posėdis jau vyko, jūsų atsiliepimai pasieks dabar tik tai teismą. Atsiprašau, bausmių vykdymo kodekse įrašyta, kad turi atsižvelgti. Ne. Tai galėjo tada pasakyti, mes tada skambinėjom, atrodo, rugsėjo 4 dieną, tom dieną, ar rugpjūčio ten mėnesį dar skambinėjom, ar dėl visų tų atsiliepimų, o jau viskas buvo įvykę, atrodo, rugsėjo 4 ar 5 dieną. Ai, rugsėjo 4 skambinam, ar galim pateikti, rugsėjo 5 jau vyksas įvykę. Tai galėjo tada pasakyti, kad jau vykęs tas. O kiti kartai, kitais kartais išklausė jūsų nuomonę? Ne. Dėl to, kad mes gaudavom tuos, kaip čia pasakyti, aš net nežinau, kaip vadinasi tas, kai surinkinėja. Protokolus. Protokolą. Mes esam gavę protokolą, esam gavę ir nutarimą patį. Viskas, kas yra iš nukentėjusių jų pusės įrašyta, nesutinka paleisti. Ir tada, kaip paklausimą tenais nuteistojo, kaip jisai reaguoja į tai, supranta kaip natūralią, supranta kaip natūralią žmonišką nukentėjusių reakciją. Tai yra netgi ne mūsų skausmas, ne mūsų argumentai yra išdėstyti, bet klausimą nuteistojo, kaip jisai reaguoja į tai, kad mes nenorim, kad jį paleistų. Kreipėmės į kalėjimų departamentą dėl šito, į Vilniaus pataisos namus. Netgi yra gautas atsakymas, kad nėra teisinio reglamentavimo, kaip turėtų būti nukentėjusiųjų atsiliepimai pristatyti komisijai. Bet taip pat nėra reglamentuota tam pačiam bausmių vykdymo kodekse, kaip turėtų būti pristatyta socialinio tyrimo išvada, kaip turėtų būti pristatyta darbuotojų atsiliepimai ir panašiai. Kaip prašymas turėtų, tai realiai taip pat ir pristatykit, perskaitykit. Jeigu neišeina perskaityti, tai pagrindinius tuos punktus, nes mes yra visi tie atsiliepimai dokumentai, aš negaliu meluoti. Yra paryškinta, žinot, bold. Ką mes sakom? Tai tu bent tuos sakinius perskaityk, įrašyk į protokolą, įrašyk į išvadą. Ne. O dabar va paskutinis, kai buvo, aš sakau, viską surašėm bendrą. Jau ne tai, kad atskirai rašytume tos argumentus, jau grinai bendrą vieną nuo visų trijų mūsų nukentėjusių rašėm atsiliepimą. Ir dar aš santrauką padrašiau. Ir dar laišką nusinčiau, kad tikrai prašau atsižvelgti į mūsų atsiliepimus, santrauką, kad neapsunkint 15 minučių. Nes aš kaip rašiau, sakau, jum tai yra darbas. 15 minučių gal gali skirti. Aš su šituo gyvenu jau 5 metai. Net negyvenu. Čia yra kiekvieną kartą kažkur kreipiesi, ieškai tos teisybės ir į sieną, į sieną, į sieną. Ir nueini kalbėt, oi taip, mes viską suprantam, kažką darysim, kai reikia, kai jau nesi tam kabinete, viskas, visiems tas pats.
viskas toliau taip pat vyksta. Ir apylinkės teismas išskirto, bet po to Mockus apsiskundė Vilniaus apygardos teismui ir jis taiga paleido. Ir matau, teismo nutarime parašyta, kad jūs net nepateikėt savo pozicijos į atsiliepimą. Čia, ir prokuroras taip pat. Čia tai mus yra visiškai apgavę, dėl to, kad į visą laiką visais atvejais kiek buvo svarstymai Vilniaus miesto apylinkės teisme, lygtinio paleidimo komisijos, apygardos teismas instancija, nes jis visą laiką skųsdavo tos nutarimus. Visada. Ne tai, kad priimtų kaip kritiką kažką pasitaisyti, bet grinai skundžia. Nu ir visą laiką, kiek nueidavom, mes iš to netgi ne tik apylinkės teismo, bet ir iš apygardos teismo gaudavom pranešimus, kad galim teikti atsiliepimus. Vieną kartą negavom, skambino Vilniaus miesto apylinkės teismą, paklaust, nu, kodėl negavom pranešimų, nes jau buvo antras ar trečias kartas, mums sako, kad tai kad jūs net nepridėti prie bylos. Sakau, kaip nepridėti? Sakau, tai kur mūsų atsiliepimai? Tai sako, galbūt įdėti kaip įslaptinta medžiaga. Tai sakau, tai jūs atsižvelgsit? Ne. Įslaptinta medžiaga, mes negalim reaguoti. Tai, tai sakau, tai tada leiskit mums padeikti tuos atsiliepimus. Visą laiką teismai leisdavo. Visose instancijose. O čia dabar buvo paskutinis tas svarstymas. Mes parašėm vėl į apygardos teismą, kad vėl turbūt mūsų atsiliepimai pridėti kaip įslaptinta medžiaga, specialiai. Sakau, tai ar galim pateikti atsiliepimus? Jinai mums tą teisėją atsiuntė atsakymą, kad ne, nėra jokio teisinio reglamentavimo. Tai atsiprašau, prieš tai leisdavo, net patys siūsdavo pranešimus, o šį kartą jau nėra teisinio pagrindo. Ir neleidžia. Tada buvau nuvykęs prieš porą savaičių į teismą. Ten buvau nuvykęs į skyrių baudžiamųjų bylų. Ten tos moteriškės iš viso buvo kažkaip šokiruotos, kaip aš ten į vidų patekau. Sakau, tiesiog įleidot mane į duris. Sako, ne, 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 niekas čia nieko neprims, jūs eikit iš čia. Išvedė mane iš tenai. Skambinu aš tai jos padėjėjai teisėjos, Virgelienė, man atrodo. Jinai man aiškina, kad jūs gavot atsakymą, kad nėra, nu, negalit pateikti atsiliepimų. Sakau, tai jie bent jau yra pridėti Vilniaus miesto apylinkės teismui atsiliepimai, kuriuos mes teikiam. Sako, tai prie bylos pridėti, viskas bus atsižvelgta, bet jūs atsiliepimų dabar teikti negalit. Šiandien gaunam pranešimą, šeštas punktas, nėra gauti nukentėjusių atsiliepimų. Tai kaip jie gali būti pateiktinė, jeigu mums net skundo nedavė. Anksčiau net skundus atsiūsdavo, kad galėtume reaguoti, palaikyti teismo poziciją, į teismo nutartį, situodavom teismų šitą praktiką. Dabar net nėra duota galimybė mums kažką pasakyti teisėjai. Nėra gauti atsiliepimai nukentėjusių. Kaip jie gali būti gauti, jeigu pasakėt, kad mes negalim jų teikti? Nors prieš tai visi teisėjai leisdavo. Tai aš buvau nuvykęs šiandien, sakau, pas šitą, pas prokurorą. Jisai sako, viskas, nieko negali pakeisti. Irgi pats buvo nustebęs iš jo reakcijos, kaip supratau, kad, nu, klausė, kurį teisėjai ir panašiai, bet, nu, sako, nu, viskas. Suprantat, kad tikrai viskas. Kad dar turit kažkokių minčių, dabar galit eiti gatvę ir savo mamą žudiką sutikti tiesiog. Ką aš galiu pasakyti? Kiti žmonės yra tie nužudimų daugybė Lietuvoje. Pats rašo temas ir matot, kas darosi Lietuvoje. Mes visas instancijas perėjom. Pravieniškių pataisos namai, teismai, Vilniaus miesto apylinkės, apygardos, apeliacinės, kalėjimų departamentas. Iki teisingumo ministro nuėjom. Iki teisingumo ministro paaiškint, kas darosi. Su visais dokumentais, su visko, va to 50 lapų pateikėm, su viskuo. Ir vakas gavosi. Na, teismas rašo, kad teismas pabrėžia, kad nuteisto lygtinės paleidimas iš pataisos įstaigos nėra jo atleidimas nuo likusios jam paskirtos laisvės atimo bausmės, kadangi lygtinio paleidimo iš pataisos įstaigos taikymo atveju asmuo ir toliau yra prižiūrimas, o pažeidęs jam nustatytus apribojimus veiklų sąlygas gali būti grąžinamas į pataisos įstaigą atlikti likusią laisvės atimimo bausmės dalį. Betgi jūs minėjot, kad net tuo metu, kai laisvės atimimo vietoje atlikdavo bausmę, darydavo pažeidimus ir juos niekas nereaguodavo. Tai dabar, va, tai kas nuostabės?
Tai aišku, kad niekas nestebės. Jeigu jisai jau buvo jų priežiūroj, tų Vilniaus pataisos namų, policininkų priežiūroj, pareigūnų priežiūroj, kur jau turėjo pagal grafiką vykdyti ir tai nustatyta, kad nevykdo, nesąžiningai, vykdo bausmę. Tai dabar kas jį prižiūrės? Ateis iš ryto, pasirašys ir viskas, ir jis gali daryti, ką nori. Eit kur nori, jau dabar jau niekas jo nekontroliuoja visiškai. Visiškai jokios kontrolės nėra. Tai yra visiškas paleidimas į laisvę. Čia nėra bausmė. Bausmė yra kažkoks tavo veiksmų apribojimas, teisų apribojimas. Kažkas, kad tu turi pajust, kad tu padarei kažką negerai, visų pirma ateina iš tavęs, kad tu prisipažįsti, kad tu suvoki, kad tu padarei nu, tokį blogį, kad žodžiais neišaiškinsi. Nėra iki šios dienos lygtinio paleidimo komisijai, teismams, abiejom instancijom visai aiškina, kad jisai gynėsi. Gailesčio jokio nėra. Civiliniai ieškiniai nedengiami. Aišku, moka jis ten tuos kažkokius pinigus, bet čia grinai yra sudarytas sutartis, susitarimas su šituos, su Anstoliu, kad atblokuotų sąskaitas. O jis paskui aiškina visiems, kad jisai labai dengia žalą. O tuo metu, kai teismas skiria tą 10 metų laisvės atimimo bausmę, jūs manėt, kad įvykdytas jų teisingumas ar ne? Švelnesnė bausmė už tokį nusikaltimą. Jau iš viso man buvo šokas, kad tuo metu prokuroras netgi tai neypatingai tikratavo kaip nužudimą. Net pagal antrą straipsnį ėjo įtin žiauriai. Paprastas nužudimas. Koks tai yra paprastas nužudimas? Jie gal nuotraukų nematė? Filmuotos medžiagos gal nematė? Koks čia yra paprastas nužudimas? Ir už tai davė 10 metų. Jau sakau, sulengvinta bausmė. Tai kad ir jis tos neatliko. O tą dalį, kurią atliko ir tai atliko nesąžiningai. Koks čia teisingumas? Koks teisingumas? Kokios yra... Pasakysiu taip. Kam didžiausia žala padaryta? Visuomeniai? Politika? Man. Man, broliui ir tėčiui. Mes neteko mamos. Niekada nepamatysiu daugiau. Tai blema, tai gal galima kažkaip išgirsti tą skausmą, ne? Ar galima kažkaip reaguoti? Jeigu aš sakau, kad nepaleiskit dar, kad kažkaip griežčiau reaguokit, kažką darykit. Ir tu gauni atsakymą, kad ne. Buvau pas tą direktorių nuvykęs Vilniaus pataisos namų, sako, tai jūs čia viską žinot, o mes specialistai nieko nežinoma, ne, dirbdami sistemą. Apie ką kalba eina? Iš manęs mama atimta. Taip žiauriai. Brolis tuo metu turėjo tą vasarą pabaigti mokslus. Buvo viskas sutarta, kad mama važiuos pasižiūrėti, kaip priema diplomą. Nepamatė. Nieko nebėra. O po metų ir mamačiutė numirė, nes veikata visiškai jos krito. Ten... Dieve, ten... Kovo mėnesį nužudė, liepas mėnesį jau viskas, ligoniniai vaikulė. Visiškai šeima suardyta. Va 5 metai šituo gyvenom. 5-6 metai per institucijas, per atsakymai, kažkur ieškotos teisybės, sakau, viską išėjom, ką tik galima. Ką tik galima, kur galima kreiptis ir žiniasklaidą, ir rašėt straipsnius, viskas. Ir kas pabaigoje gaunasi? 10 metų, nu tai tu atlikta 10 metų bausmė, sąžiningai. Tom griežtom sąlygom, kažkaip. O dabar nėra nei gailesčio, nei ta bausmė atlikta, nei nieko. Visiškas nebaudžiamumas yra. Visiškas nebaudžiamumas. Man netų pinigų reikia, man reikia mamos, kad grįžti. Aš suprantu, kad situacijos tai jau niekiek nepakeis, bet gal tiesiog reikėtų jau dabar viskas pjauti ir gyventi. Kaip? Aš paskutinius 5 metus šituo ir gyvenu.
5,5 metų šituo tik tai ir gyvenu. Kažkur nueit, pas kažkai skundus rašyt, prašymus, susitikimai su ministru, su į Seimo komitetus, kiek buvo rašyta laiškų, teisingumo komitetas, dar kažkas, kiek buvo kreiptasi. Kiek buvo kreiptasi. Iš jūsų pasakymo supratau, kad nukentėjusio žmogaus interesai pas mus ne tik kad neginami, bet ir niekam net nerūpi. Čia dokumentuose turbūt popieriuose parašyta. Čia aš... Taip ir yra. Tai, o kam daugiau, kam rūpi, tai žiniasklaidai. Vat kažkada kreipiesi, tai dar parašo straipsnį, informuoja visuomenę, kas darosi. O šitiem, bet, nu, jiem tai darbas, jiem visiškai yra nusišvilt. Atvažiuoji aiškinę situaciją, kad tokie dalykai parodai dokumentus, kad meluoja, kad nesąmonės aiškina. Lygtinio paleidimo komisija, jo argumentai yra ir panašiai, kad visiškas, kad jo veiksmai visiškai prasilenkia su tuo, ką jisai aiškina ir daro. O tiki tuo, ką jisai pasakė. Sakau, jeigu yra netgi, net nesižvelgia į mūsų tuos atsiliepimus, raštus surašyta, jeigu santrauką pateikiu, santrauką, grinai, ir mūsų atsiliepimai yra ne tiek tas skausmas ir ašaros ir širgera, o dokumentai pridėti. Dokumentai, tyrimo kažkokios išvados, dar kažkas. Ir vis tiek niekam nerūpi. Ką toliau darysit? Nežinau, aš tik tai šiandien gavau tą nutartį, šiandien tik tai sužinojau ryte, kad tokie dalykai darosi. Aš nesitikėjau, kad taip bus. Nesitikėjau, nes šį kartą, sakau, net yra gautas prokuroro atsakymas, nepaleist. Nėra to, kaip kalbėjom, yra pasiteisimas, ane, yra kažkokia eiga, kai tu eini ir rodai savo pažangą. Bet ką mes turim? Ką mes turim? Jeigu nustato, kad Pravieniškėse naudojosi telefonų, turi pažeidimus, o dabar dar nustatė ir kad pažeidinėja planą po dviejų svarstymų, kai sako paleist, tai kas per pusmetį pasikeitė? Nei ten Gerbavio darbų yra prirašyta kažkokių naujų, nei jisai ten kažkas stengiasi. Nei, sakau, nėra net suvokimo, kad kažką blogo padarė. Ar gailėjimus juo labiau. Vienintelis dalykas, ko jam yra gaila iki šių dienų, tai yra savęs. Kaip jis yra nuskriaustas ir panašiai. Reputacijos užlugdyta ir panašiai. Va, ko jisai gailisi. Tada, kai paskelbėt straipsnį, jisai netgi į teismą įdėjo, kad jo vėlgi darbinė situacija sublogėjo ir panašiai. O tai, kad mūsų ten kažkas skausmas yra ir kad buvo surašyta ir panašiai, tai net nėra jokių reakcijų. Nulis. Čia skaitosi paleidžia žmogų, kuris pasitaisė.